O, sveiki, su jumis laida Lifehackų patrulis pradedam. Pirmam lifehack'e mes matėm, kaip pasidaryti savarankišką ką? Kaip tai pavadinti šitą dalyką? Krosnelė. Krosnelė gal, kad pasidaryt pavalgyt. Na tai ką, pradžiai mums reikia pasidaryti. Tu žemė jo. Išsipjaut tokius va dantukus. Opa. Opa. Nu, manau, užteks čia dabar tada. Vieną įkišam taip, kas antrą, tiksliau. Gaunas kažkas tokio. Plius, minus. Dabar mums reikia padaryti, užkurti tiksliau ugnį. Tam mums reikia popieriaus ir pagaliukų visokių. Popieriaus truputį turim. Pagaliuko to prisilaužysim. Žinau, kiek šitų pagaliukų imt. Nu, pasiimsim daugiau, kad tikrai užsidegtų, kadangi popierius mes daugiau neturim. O dabar, kaip žinot, tik sniegas ištirpo, viskas dar drėgna. Užsikurt bus labai sunku. Ok. Lemba. Popierių kažkaip truputį iškelt. Truputį. Labai tikiuosi, kad užsidegs, aišku. Jeigu ne, bus blogai. Dega. Galim dabar jau didesniu truputį prisirinkti. Nelabai atrodo, kad dega. Dega. A vat ir nedega.
Tik apsidžiaugiau. Karšta. Sudegė popierius ir nieks nebedega. Ką darysim? Nu, užsidekit, prašau. Einam ieškot kažko, kaip tu užsidegtų. O! Žiūrėk. Einam, bandyti vėl užkurti. Popierius net nesudegė iki galo. Štai gerai? Truputį turim popierius. Dar va kiek. Užteks. Aš labai tikiuosi. Ką žinau, kad taip sunkiai bus užkurt laužą dabar? Visi čia išskyrus mane. Kaip mane užkniso? Kaip viskas drėgna. Nieks nedega. Klausyk, man šiandien nesiseka. Matau. Gal norit man pabandyti? Aš labai tikiuosi, kad neužges. Nu, panašu, kad gal ir nebeužges. Opa, turim! Hebra, pasakysiu tik tiek jum. Nemanau, kad verta daryti va šitą dalyką, nes lengviau užkurt paprastą laužą ir ant jo pasigamint savo pavalgyt. Nežinau. Kaip tu manai, Matai? Jo. Nežinau, kam tai reikalinga. Labiau dūminė bomba kažkai. Jo. Žodžiu, nemanau, kad verta šitą laihaką naudoti, aš jam duodu didelį minusą, nes lengviau jau pasidaryti laužą, nuo kurio jūs ir pasišildysit, ir pavalgyt galėsit savo ramiai normaliai pasidaryti, nes šitą užkurti yra sunku, nepatogu, o dabar, kai viskas drėgina, sunku. Gerai, leikiam prie sekančio laihako. Gerai, lekiam prie sekančio laihako. Sekančiam laihake mes matėme, kaip pasidaryti peilį iš va tokios va skardinės. Ką, pabandom? Pabandom. Žodžiu, pirmą mums reikia nusipjauti kažkur tokią dalį vat skardinės. Kaip tai padaryti, aš neįsivaizduoju. Bet bandysim. O, pagaliau. Taip. Rankos jau nušalusios po praeito laihako. Sunku pjauti. Suprantu, kai reikia išgyventi. Ir tu visiškai nieko neturi, surandi kokią šiukšlę. Nu bet šiaip, kam tos laihakus naudoti? Jie visiškai absurdiški. Visi yra. Kam pirkt peilį, kai gali, blėt, skardinokės susipjaut? Reikia išlyginti.
Opa. Puiku. Šitą užlenksim taip. Ne visai kaip per video. Susikursim savaip. Svarbiausia, kad peilis pagal tą techniką darytas. Tai reikia išpjauti dantukus. Vienas dantukas. Truputį didokį gaunasi, galbūt. Kitaip man neišeina su šitom repliam, ne repliam, nežinau, kas čia žirklėm. Yes. Na ką, pasigaminom štai tokį peilį, plius minus kaip per lifehacką. Labai nesmerkit už tai, kad jis purvinas, kad truputį kreivas. Čia lifehackai niekad nesigauna taip, kaip buvo parodyta, bet plius minus tas pats. O, koks jis aštrus. Jis nesvikai aštrus, hebra, aš galvoju, kad čia bus šit, bet jis nesvikai aštrus. Matai, daug obuolio. Laikas pratestuoti. Aš pats įsipjauju. Su jo nesveikai nepatogu pjaut. Bet jeigu reikia, galima. Pjaustai nevalgymui šiaip sau. Jo, palauk. O. Peilis veikia. O jeigu žiūrėkit, dar reikia mums atpjaut kokią škelę. Ne. Nu, žodžiu, toks peilis, manau, pravers nebent tik jeigu jums reikia, nebent jeigu jūs nuvarėt kažkur gamtoj ilsėtis ir jūs pamiršot normalų peilį ir jums reikia supjaustyt maistą. Tada taip, tai yra išeitis. Gal nebloga, nepatogu šiek tiek, bet jeigu dešinį pasidarysit, manau, bus patogiau. Nu, maistą supjaustysit, bet šakelių nieko daugiau nesupjaustysit. Ok, legam prie sekančio lifehacko. Na ką, prieinam prie paskutinio šiandienos lifehacko. Vėl susijęs su maistu, kaip jau supratot. Bandysim padaryti tarką irgi iš skarbonkės. Pradžiai mums kaip visat reikia atsipjauti, manau, tik jai čia reiks daugiau. Jas pjausis labai nepatogu, bet kokį nepadarysi dėl lifehacko, ne? Gerai. Kur aš greičiau pats susipjausiu, nei čia kažką padarysiu su šitom skarbėm. Dabar reikia padaryti skylutės. Dabar einam nuplauti. O tu nemanai, kaip tu su jie greičiau pirtus nustarkosi, negu kažką starkosi? Tu sužinosi. Na ką, turim tokią tarką. Bandom.
Čia labiau tyrelė. Nu jo, obuolių tyrelę valgysim. Ernis šiandien virtuvėje valgysim obuolių tyrelę. Jo. Šitas laihakas irgi, manau, jam galima duoti didelį minusą, jis visiškai neveiksmingas. Nu ir net nepagelbės jums, jeigu jūs pamiršote tarką netyčia gamtoj. Tai ką, manau tiek. Šiandienai 3 laihakai patikrinti. Ir galima sakyti, visi jie buvo neveiksmingi, nepatogus, nereikalingi. Žodžiu, nežinau, kiekvienas turi savo nuomonę, ar jūs rašykite komentaruose jūsų nuomonę, kaip kas buvo. Na, su jumis buvo Laihakų patrulis. Taip, šiandien aš kaip matėt buvau vienas, nes Vilmanto nėra, nes jis negali. Tiesiog tikiuosi sekančiam video jau būsime kartu. Na, kol kas tiek. Su jumis buvo Laihakų patrulis. Iki.